Sveiki, krepšinio gerbėjai. Paskutinėje dešimtoje pozicijoje yra Gedimino Petrausko auklėtiniai. Nevėžio gretose per nuo kranto iki kranto. Atfordas, Vudardas pabėgo nuo Hjūzo, neblogai ištampyta gynyba ir Vaidotas Valkus. Pabrovų įmestas kamuolys. Pieno žvaigdės užima čia Hjūzo pakabintas kamuolys Bobrovui. Mausiais. Bobrovas. Laimė ir pataiko. Vyčeslavas Bobrovas. Zacharovas ir Matulis. Ir Olisevičius iš viršaus. Kurį laiką gydėsi traumą Latvijas, dabar jau pasveikęs Balašovas. Sevičius. Lekūnas lieka nedengiamas prie tritaškio linijos. Dar kart Lekūnas be priežiūros. Na, galbūt yra susitarę rizikuoti. Zacharovas. Tikrai gera taisyklinga metimo technika, pul 15. Medfordas klaidina gražiai Hjūzą. Koks perdavimas Maldūnui! Čia klysta šeimininkai. Zekerski Zacharovui, šis šauna ir pataiko Zacharovas. 25 sekundės. Medfordas! Pražanga, 3 taškai ir pražanga, neįtikėtina! 87-84, baisu, kiek pergalę švenčia pieno žvaigždės.